Kaip atskirti veją nuo gėlyno? Tuo pasidomėjo mūsų kolegos. Pažiūrėkite. Labas rytas, esu Lina, modernių želdinimo kursų Geltonas karutis organizatorė. Šiandien mes pakalbėsim apie tai, kaip galima atskirti veją nuo gėlyno arba nuo skaldelės, arba nuo tako, arba visus kitus skirtingus paviršius, kuriuos sode ar gėlyne turime atskirti. Šiuo atveju mes norime atskirti gėlyno zoną nuo vejos. Taip, mes galime nuolat ravėti ir stengtis, kad veja neužliptų ant mūsų gėlyno, tačiau galime ir naudoti kitokias papildomas priemonės. Pavyzdžiui, įprasta yra naudoti tokią plastikinę juostą. Dažnai mes ją esam pripratę matyti ryškiai žalę. Tačiau yra šiokių tokių niuansų, ką mes turime apie ją žinoti. Visų pirma, jinai yra labai plona ir todėl sunku išlaikyti tą liniją tokią, kokią mes ir norėjome. Ši juosta yra tvirtinama šiek tiek aukščiau negu žemė, daugmaž ties vėjos aukščiu, pavyzdžiui. Tačiau tai yra ir minusas, todėl kad ši juosta matosi, o ypač jinai yra žalios spalvos. Tačiau prieš 10 metų kitų alternatyvų nelabai ir buvo. Dabar mes galime naudoti plastikinį bortą ir jis yra klojamas grunto lygmenyje. Vadinasi, jeigu auginame veją, šitas bortas mums visiškai netrukdys tą veją pjauti. Plastikinį bortą galim dėti tiesų, jeigu mums to reikia, arba galime jį susikarpyti ir išlenkti mums norimą liniją. Kad pasižymėtume taisyklingą liniją, kurią mes norime suformuoti, mes pridedame plastikinį bortą išlenktą mūsų norimų kampu ir paprastai tiesiog prisitvirtinam su plastikiniais vinimis. Nusibrėžiam taisyklingą liniją ir šiek tiek nuimam žemių arba akmenėlių arba tos medžiagos, kas mums yra nereikalinga. Plastikinį bortą tvirtinsime šioje vidinėje pusėje. Bet mes turim nuimti šiek tiek žemių ir pasiruošti palei tą mūsų pasižymėtą kontūrą. Dabar mums pasižymėjimas jau nereikalingas. Ir kitas dalykas, ką turim padaryti, tiesiog sumindyti palei kraštą. Tokiu būdu mes sutankinam gruntą. Prieš dėdami plastikinius bortus turime juos sujungti. Tai daroma visai paprastai, tiesiog į tam skirtas ertmes. Sutvirtinę plaktuku plastikinį bortą tiesiog apverčiam į kitą pusę. Jis yra elastingas ir gali į abidvi pusės būti formuojamas. Ir jau dedame jį į mūsų paskirtą vietą. Plastikiniam bortui pritvirtinti naudojame specialias plastikinės vinis. Jeigu gruntas yra toks purus kaip šitas, pavyzdžiui, gėlyno gruntas, tai mums jas puikiai tinka. Tačiau jeigu mes norime tvirtinti kažkokį ant sutankito grunto, akmeningo grunto, savo kontūrą pažymėti su šiais plastikiniais bortais, tada naudosime specialias metalinės vinis. Na kągi, mūsų darbas praktiškai jau yra baigtas. Tiesiog užberiam žemėmis. Verta iš karto palaistyti, tam, kad matytumėm, kur yra žemės trūkumas. Iš karto tai pamatysime ir galėsime žemę toj vietą užberti. Šiandien tiek. Geros dienos!